šešininkai Evaldas Kairys po jo dėjimo iš viršaus rezultatas 2-0. Lieka vos 5 sekundės ir Kairys iš po krepšio pelno Vitošku su varžovo pražanga. Evaldas Kairys 92-79. Taiklus metimas, bet atkovojo kamuolį. Evaldas Kairys ir pelno taškus. Tolimas skirtumas nepataiko Dixonas, bet Evaldas Kairys 14 sekundžių pieno žvaigždėms. Gražus perdavimas, dėjimas iš viršaus ir dar pražanga. Ir Brastas, koks yra 25-as. Tik dėlniai, tiek tenčiusias, tiek atvartasios, kurios žaidės. Alisevičius perdėjimas po krepšių pamatė dabar jo. Jos kaip iš žaidės, bet Andrijus Kurne paskandėjo. Rykimas faktiškai buvo nulemtas. 14